Šiandienos rungtynės išsiskyrė iš kitų, nes varžovai neleido jums priartėti arčiau kaip 7 taškus. Kaip paaiškinti tokį variantą? Na, man atrodo, Raseiniai tikrai atliko savo namų darbus. Po pralaimėjimo atšlifavo savo trūkumus gerokai, atkirto mūsų derinius. Pagrindinis, man atrodo, akcentas buvo mūsų prasta gynyba ir jų atsakas. Mes negalėjom užpulti, jie mūsų puolė ir niekaip negalėjom pavyti. Šiandien mažiau pataikyti tritaškių kaip komanda. Tai jau ką reiškia nuovargis? Ne, man atrodo, šiek tiek pakeitėm žaidimo stilių. Labiau norėjome viską versti per apačią, tačiau nesėkmingai. Man atrodo, dėl to ir neteko taip išsimesti tritaškių. Nes Kaune labiau eidavome prasiveržimus, sutrakdome gynybą ir nusimėtydavome pasus. Prieš tai klausiu jūsų kolegos ir paklausiu jūsų, kaip prognozuojate serijos rezultatas, koks bus? Tai aišku, be abejonės, kad laimėsim. Čia pralaimėjimas nieko nereiškia. Nors pralaimėt gali man 50, bet jeigu laimėsi ant vieno taško, vis tiek serijos taškai skaičiuojasi po vieną. Tai man atrodo, Raseiniai tegu neužaukė nosies, kaip sakant, ir pasiruošė kovai. Tikrai nepaleisim. Ačiū, sėkmės.